Norėdami pririšti lift master pultelį prie turimo imtuvo, reikia atlikti tokią procedūrą. Visų pirma, atidarome pririšimo režimą pačiame pultelyje. Tai ilgai spausime du šoninius mygtukus, kol ledas tiesiog nešvies tolygia šviesa. Ledas pradėjo šviesti tolygia šviesa, tuomet paspaudžiame mygtuką ant imtuvo. Ir pasirenkame tą mygtuką, kurį norime įrašyti. Paspausime jį du sykius. Vienas, du. Ir tuomet uždarome pririšimo režimą pultelyje. Paspaudžiame dešinį mygtuką. Pažiūrime, ar iš tikrųjų prisirišo mūsų pultelis. Matote, šviesos mirksi reiškia, pultelis yra pririštas ir jis veikiantis.